Treneri, šiandien turbūt, kai sekėsi, tai jau visiems sekėsi, nes naudingumas beveik 130 naudingumą balų. Nu, galiu pasakyti, aišku, kaip sekės, aišku, puolimas tikrai sekės. Pirmoji daly mes įmėdėm 50, bet nesutvarkėm su gynyba, nesutvarkėm su jų 30. Taikė iš 10-7, antroji daly mes biškį gynybą padarėm, biškį kitokią, kaip sakoma, pakeitėme biškį. Saliginai, gal taip galim sakyti, pakeisti neįmanoma, taip greit. Ir pataikėm 3 taškus ir aš manau, atitrūkom biškį keletą, 10 taškelių turėjom jau tokį saugų atstumą. Antros rungtynės iš eilės renkate virš 100 naudingumo balų. Ar tai reiškia, kad jau pagaliau įsivažiuojate? Negaliu pasakyti, kad mes įsivažiuojame. Mes dirbam savo darbą iš tikrųjų. Stengiamės kiekvienose užžybtas žais geriau. Nu, šiandien palygint su lošiam tikrai neblogai, galiu sakyti. Prieš 7, na, mažiau 6 dienas žaidėte su pačiu Texaso komanda ir žaidėte labai nerezultatyvias rungtynės. Kodėl viskas taip pasikeitė į priešingą pusę? Paprasčiausia, mes su Tinoje žaidėm daugiau, gal akcentavom labai gynybą iš tikrųjų, mes akcentavom viską visą pradžią nuo gynybos ir gal prie savo žiūrovo, gal biškį savo įtampą kažkokią, nežinau, nu, čia reikia, aš taip manau, nežinau, ir įsivaizduoju, kad tai davė savo tokį, gal įtemptas tokias varžybas gavusias, tokias gynybinės. Šiandien vyrai, aišku, ir po tų varžybų be abejo pakoregavom polimą, bandėm įsinaudoti tos savo stipresios pusės, kurias mes galėjom išnaudoti prieš Texas. Treneri, tas pirmas 5 minutės, kai laimėjote 19-5, ar buvo geriausios šį sezoną? Aš manau, kad šiandien varžybos buvo neblogas, o kad 5 minutės. Pagrindinis tikslas yra laimėti varžybas. Mes pasiekėm tai.